Šią savaitę Prienų Nemuno pradinėje mokykloje vyksta tarptautinis daugiašalis partnerystės Kaminijos projektas Europos vandens studija. Nemuno pradinė mokykla šiame projekte dalyvauja nuo 2010-ųjų kartu su Anglijos, Vokietijos, Italijos, Ispanijos, Suomijos, Vengrijos bei Lenkijos mokyklomis. Projekto metu svečiai dalyvaus numatytose veiklose, susipažins su mūsų krašto istorija ir kultūra. Gegužės 2 dieną Prienų savivaldybės salėje vyko visų delegacijų mokytojų susitikimas, kuriame jie keitė su dovanomis, žiūrėjo filmuką apie Prienus, susipažino su mūsų kraštu. Pasidomėjome, ar mokytojams patinka Lietuvoje ir ką jie mano apie Prienus. Kokiame projekte dalyvauja Nemuno mokykla? Tarptautinėme Komenius projekte, kuriame dalyvauja daug šalių, 7 šalys ir Europos vandens studija vadinasi jis. Apie kurį vatoj visi susėdę čia kalbėsime. Kokia nauda yra mokiniams? Kodėl dalyvaujate šiame projekte? Tai yra nauda ugdymo procesui. Vaikai studijuoja vandens ekologiją, atlieka tyrimus, o taip pat mokytojos ir mokiniai gali išvykti į kitas Europos šalių mokyklas ir susipažinti su jų gyvenimu, jų veikla. Have you ever been in Lithuania before this project? No, I haven't. So, what's your opinion about this country? Taigi, kokia jūsų nuomonė apie šią šalį? Mano Lietuva nuostabi. Kai skridome lėktuvu, žiūrėjau į žemę ir pirmą kartą mačiau tiek daug miškų, vandens, tai buvo nuostabi. What do you like the most? Kas labiausiai patinka Prienuose? It seems tikriausiai jaukumas, šilta vieta. Žmonės labai draugiški. And warm place, and the people are very friendly too. So what about the weather? Isn't it too cold here for you? No, I'm come from England, so it's fine. It's probably about the same as England. And what do you think about our people? What's your opinion about Lithuanians? They're very nice. They're very proud people. They like their country a lot, and they should do, because it's a very nice place. And they're right to be happy about where they live. Are they polite? Yes. Ar jie mandagus? Yes, they're very polite, and taip, I like mandagus them ir man jie labai patinka. Do you think, kaip manote, ar gražius lietuvaitės? Yes, of course they are. Taip, žinoma. Okay. And what about ką manote apie Nemuno pradinę mokyklą? It's a wonderful place, yeah. And we saw the gymnasium as well today, and that was also a very nice place. Daro and they're doing a lot of good projects and darbus. A lot of good work. International projects. And from which city? Iš kurio miesto esate? I come from Birmingham, which is the second biggest city in England. Kuris yra antras pagal dydį. Okay, thank you very much. Good luck. Hello, what do you do in this project? Ką darai šiame projekte? I am here as an accompanying teacher for the esu čia kartu su mokytojų kompanija. Party, so yeah, we're here with eight mes pupils su dar 8 žmonėmis from iš Anglijos school, mokyklos. So, yeah. Žinau, kad iš tikrųjų jūs suprantate lietuviškai. Aišku, suprantu lietuviai iš Vilniaus, gimus čia, persikėliau neseniai, tai va tai. Tai kodėl nesate Lietuvoje, ką ten veikiate? Mano tėtis buvo pakviestas vienos iš medicinos kompanijų, bet šiuo metu universitete tenais, tai va, tai taip ir pasilikau. Kodėl dalyvaujate šiame projekte? Nes mano mokykla dalyvauja šiame projekte ir jinai manęs tiesiog paprašė, sako, tu lietuvė, tu žinai lietuviškai ir angliškai, sako, ar nori atvažiuoti sudalyvauti, tai ir dalyvauju, nes tai yra labai geras projektas, manau. Ar pirmą kartą dalyvauju? Taip, mano pirma šalis šita, tai Lietuva. Ar reikšmingas šis projektas ir ar apskritai yra reikalingi tokie projektai kaip Komenius? Aišku, reikalingi, dėl to, kad tiesiog tai yra labiau bendradarbiavimo ryšiai didesni su visa Europa. Manau, kad tikrai labai geras projektas ir tikrai reikėtų jį dar plėsti. Kokia nauda mokiniams būtų? Pamatyti kitas kultūras, nes anglų kultūra yra visiškai kitokia, ypatingai negu lietuvių ar kitų, pavyzdžiui, vengrų, maistas visiškai skirtingas. Ir manau, jiem tiesiog yra didesnis pasaulio supratimas po tokių projektų. Ar turi anglų kultūra kažkokių panašumų su lietuvių kultūra? Jo. Man atrodo, tiesiog žmonės gal panašus, nes draugiški, šilti ir taip toliau, bet ar tikrai manote, kad lietuviai yra draugiški žmonės? Kai kurie. Aišku, visokių yra, visokių reikia, bet tai va. Ir Anglijoje galbūt draugiškesni žmonės? Jie yra atviresni, gal labiau priima
labiau priima žmonės kitus, bet aišku, lietuviai, kai susipažįsta, labiau žino, tai tada irgi priima.